Europos Sąjungos institucijos ir Europos Sąjungos teisės pagrindai. Europos Sąjunga – tai unikali ekonominė ir politinė organizacija, kurią sudaro 28 demokratinės Europos šalys. Dabartinis pavadinimas jai suteiktas 1993 metais. Visos 28 Europos Sąjungos narės išvardintos šitoje lentelėje. Europos Sąjunga laikosi ant taip vadinamų Europos Sąjungos ramsčių. Tai bendra užsienio ir saugumo politika, Europos bendrijos, policijos ir teismų bendradarbiavimas baudžiamosiose bylose. Europos Sąjungoje įtvirtintos 4 laisvės. Laisvas asmenų judėjimas, laisvas prekių judėjimas, laisvas paslaugų judėjimas, laisvas kapitalo judėjimas. Laisvas asmenų judėjimas – tai vidaus rinkos pagrindas, vienas iš fundamentalių laisvių. Laisvas asmenų judėjimas piliečiams suteikia galimybę ieškoti geresnių gyvenimo ir darbo sąlygų, pagerinti gyvenimo standartus, kitaip išnaudoti bendrosios rinkos galimybės. Laisvas asmenų judėjimas neatsiejamas nuo 1985 metais Šengeno sutarties, taip pat 1990 metų Šengeno konvencijos ir 1999 metų Šengeno sutarties įtraukimo į bendrijos teisyną, pradėjusios laipsniškai atsisakyti valstybių narių tarpusavio sienų kontrolės. Laisvas asmenų judėjimas taip pat turėtų skatinti vidaus rinkos našumą ir efektyvesnį išteklių paskirstimą. Šiandien visų Europos Sąjungos šalių darbuotojams bei jų šeimos nariams garantuojamos teisės judėti, apsigyventi ir dirbti kitoje Europos Sąjungos narėje tokiomis sąlygomis, kaip ir tos valstybės narės piliečiams. Visgi yra tam tikrų apribojimų, padedančių užtikrinti ir valstybių narių, į kurias piliečiai migruoja, teisės. Pavyzdžiui, taikomos tam tikros sąlygos norintiems kitoje valstybėje narėje apsigyventi ilgesniam nei 3 mėnesių laikotarpiui, ribojama teisė pradėti dirbti kitos narės valstybės tarnyboje, o kai kurios šalys vis dar taiko apribojimus naujų valstybių narių, Rumunijos ir Bulgarijos piliečiams. Naudodamiesi asmenų judėjimo laisvę, ES piliečiai gali ieškoti darbo kitose valstybėse narėse, laikydamėsi toje šalyje darbuotojams taikomų reikalavimų, priimti kitose valstybėse narėse teikiamus darbo pasiūlymus, gauti pagalbą iš kitos valstybės narės įdarbinimo institucijų, gauti tokias pačias socialinės ir mokesčių lengvatas, kaip ir tos valstybės narės darbuotojai, lygiomis sąlygomis naudotis profesinių sąjungų teisėmis, įskaitant teisę balsuoti, būti renkamiems į profesinės sąjungos administraciją arba į kitus valdymo organus. Laisvas prekių judėjimas įgyvendinamas siekiant skatinti prekybą tarp valstybių narių, sukurti palankesnę terpę importo ir eksporto plėtojimui, verslo plėtrai ir vartotojų poreikių tenkinimui. Muitų ir kiekybinių apribojimų bei jiems lygiaverčių priemonių uždraudimas – vieni iš kritinių principų, lemiančių sėkmingą vidaus rinkos funkcionavimą. Kiekybiniais apribojimais laikomi valstybių narių numatyti importuojamų prekių skaičiaus ribojimai. Tačiau be muitų ir jiems lygių apmokestinimų uždraudimo svarbu šalinti kitas kliūtis, trukdančias laisvam prekių judėjimui.
Laisvas prekių judėjimas garantuojamas. Uždraudžiant apmokestinti kitų valstybių narių prekes papildomais mokesčiais, uždraudžiant priemonės, kurios sukuria geresnes sąlygas vidaus prekiams prieš importuojamas prekes, taikant abipusio pripažinimo principą, jei prekė vienoje valstybėje narėje pagaminta ir parduodama teisėtai ir atitinka kokybės standartus, ją turi būti leidžiama parduoti ir kitoje valstybėje narėje. Uždraudžiant kiekybinį eksporto ir importo prekių ribojimą. Laisvas paslaugų judėjimas – tai galimybė teikti paslaugas visoje vidaus rinkos teritorijoje, tiek susijusias su bankininkyste ar draudimu, tiek su konsultacijomis ar turizmu. Paslaugų sektorius apima didelę ES ekonomikos dalį – apie 70%. Todėl ypač svarbu, kad būtų įveiktos laisvą paslaugų judėjimą ribojančios kliūtys. Paslaugų judėjimo laisvė užtikrina, kad ekonominiai veikėjai galėtų nekliudomai teikti paslaugas kitose valstybėse narėse tam tikrą laikotarpį ar nuolat. Norėdami teikti paslaugas, jie neprivalo būti įsisteigę toje valstybėje narėje, tai yra jų verslas gali būti įsteigtas ir registruotas kitoje šalyje. Draudžiamos bet kokios priemonės, ribojančios laisvą paslaugų judėjimą tarp valstybių narių, taip pat ir bet kokia diskriminacija tautybės pagrindu. Paslaugų judėjimo liberalizavimas užtikrina laisvės. Kitoje valstybėje narėje teikti paslaugas, kitoje valstybėje narėje naudotis teikiamomis paslaugomis, teikti ir naudotis paslaugomis, kertant valstybių narių sienas, įsisteigti kitoje valstybėje narėje. Laisvas kapitalo judėjimas. Laisvo kapitalo judėjimo įgyvendinimas neatsiejamas nuo sėkmingo vidaus rinkos funkcionavimo. Jis būtinas užtikrinant kitas prekių ir paslaugų judėjimo laisvės. ES finansinė rinka liberalizuotai veikia nuo 1993 metų. Bendros valiutos euro įvedimas itin palengvino kapitalo judėjimą tarp valstybių narių. Norint, kad vidaus rinka sėkmingai veiktų, svarbu, kad ūkio subjektai, ypač smulkaus ir vidutinio verslo atstovai, galėtų skolintis kapitalo mažiausią kainą, o investuotojai ir kapitalo skolintojai galėtų siūlyti savo išteklius ten, kur labiausiai reikia. Todėl ES draudžiamos priemonės, kurios trukdo laisvam kapitalo judėjimui tarp valstybių narių bei tarp valstybių narių ir trečiųjų šalių. Kapitalo judėjimo liberalizavimas užtikrina šias laisvės. Kitose valstybėse narėse atsidaryti banko sąskaitą, kitose valstybės narėse atlikti piniginės ir vertybinių popierių operacijas, pervesti pinigus, gauti ir teikti finansinės paskolas, tvarkyti einamasias ir depozitinės sąskaitas. Kitose valstybės narėse įsigyti nekilnojamojo turto, užsienio firmų, akcijų ar atlikti kitas investicijų procedūras. Įmonėms investuoti į kitų valstybių narių įmonės, jas įsigyti ar aktyviai dalyvauti jų valdyme. Kapitalo judėjimo liberalizavimas leidžia sukurti integruotas, atviras ir konkurencingas finansų ir paslaugų rinkas, suteikiama galimybė veiksmingai investuoti ir taip skatinama ekonominė pažanga. Tiesa, egzistuoja tam tikros sąlygos, kuriomis siekiama apsaugoti valstybių narių valiutos kurso ir pinigų keitimo politiką. Siekiant išvengti nacionalinių įstatymų pažeidimo, į valstybių narių teritoriją įvežamas ir išvežamas pinigines sumas būtina deklaruoti. Be to, tam tikrų priemonių imtasi siekiant užkristi kelią galimam piknaudžiavimui ir pinigų plovimui. ES istorija. Suvienytos Europos idėja,
kažkada buvo tik filosofų ir mąstytojų svajonė. Tarkim, Viktoras Hugo, įkvėptas humanistinių idealų, įsivaizdavo taikes Europos jungtinės valstijas. Svajonę sugriovė pirmoje 20 amžiaus pusėje žemyną nuniokioje du baisūs karai. Bet iš po antrojo pasaulinio karo griuvėsių išaugo nauja viltis. Karo totalitarizmą nugalėję žmonės pasiryžo panaikinti Europos valstybių tarpusavio neapykantą ir varžybas, bei tarp buvusių priešų sukurti ilgalaikę taiką. 1945-1950 metais grupė drąsių valstybės veikėjų, įskaitant Konradą Adenauerį, Winstoną Čerčilį, Alcidą de Gasperi, Robertą Šumaną, ėmė tikinti savo tautas žengti į naują erą, kuri leistų įvesti naują tvarką Vakarų Europoje, pagrįstą bendrais jos žmonių ir tautų interesais. Tokia tvarka būtų pagrįsta teisinę valstybę ir šalių lygybę garantuojančiomis sutartimis. Prancūzijos užsienio reikalų ministras Robertas Šumanas pasinaudojo Žano Monė idėją ir 1950 metų gegužės 9 dieną pasiūlė įsteigti Europos anglių ir plieno bendriją. Ne vien tik praktiškai, bet ir simboliškai karo žaliavos būtų paverčiamos susitaikymo ir taikos priemonėmis. Kad kažką tarpusavyje kovojusios šalys perduotų anglių ir plieno gamybą bendrai institucijai, vyriausiai valdybai. Šis drąsus ir dosnus žingsnis sulaukė didelės sėkmės. Nuo jo prasidėjo daugiau kaip pusę amžiaus trunkantis Europos bendrijų valstybių narių taikus bendradarbiavimas. Bendrijos institucijų vaidmenį ir galias sustiprino 1992 metais pasirašyta Mastrichto sutartis, kuria buvo įsteigta Europos Sąjunga. Europos Sąjungos pagrindas yra keturios sutartys. Europos anglių ir plieno bendrijos steigimo sutartis, Europos ekonominės bendrijos steigimo sutartis, Europos atominės energijos bendrijos steigimo sutartis, Europos Sąjungos sutartis. Pagal pirmąsias tris sutartis buvo sukurtos trys Europos bendrijos, tai yra bendra sprendimų prieimimo anglių, plieno, atominės energijos ir kituose pagrindiniuose valstybių narių ekonomikos sektoriuose sistema. Bendrijų institucijos įsteigtos šiai sistemai valdyti 1967 metais buvo sujungtos, taip atsirado viena bendra komisija ir viena bendra taryba. Europos ekonominė bendrija be ekonominio vaidmens pamažu perėmė atsakomybę už daugelį kitų sričių, įskaitant socialinę, aplinkosaugos bei regioninę politiką. Kadangi ji nustojo būti vien ekonominė bendrija, ketvirtoji, Mastrichto sutartis, ją tiesiog pervardino į Europos bendriją. Sutartys yra visko, ką Europos Sąjunga daro pamatas. Prireikus sutartis keisti, šį darbą atlieka speciali Europos valstybių narių vyriausybių konferencija. Sutartys buvo iš dalies keičiamos kiekvieną kartą, kai įstodavo naujų valstybių narių. Be to, beveik kiekvieną dešimtmetį sutartys buvo iš dalies keičiamos siekiant pertvarkyti Europos Sąjungos institucijas ir nustatyti naujas jų atsakomybės sritis. Suvestinis Europos aktas buvo pasirašytas 1986 metų vasario mėnesį ir įsigaliojo 1987 metų Liepos 1 dieną. Jis iš dalies pakeitė Europos ekonominės bendrijos sutartį ir davė postumį baigti kurti bendrąją rinką. Amsterdamo sutartis buvo pasirašyta 1997 metų spalio 2 dieną
ir įsigaliojo 1999 metų gegužės pirmąją dieną. Ji iš dalies pakeitė ES ir Europos bendrijos sutartis bei sunumeravo ES sutarties straipsnius. Iki to jie buvo žymėti raidėmis. Nicos sutartis buvo pasirašyta 2001 metų vasario 26 dieną ir įsigaliojo 2003 metų vasario 1 dieną. Ji dar kartą iš dalies pakeitė kitas sutartis ir parengė ES institucijų sistemą taip, kad ši galėtų veiksmingai veikti 2004 metais įstojus naujoms valstybėms narėms. Lisabono sutartis arba reformų sutartis, iš dalies Romos ir Mastrichto sutartis keičianti bei ES veikimą optimizuojanti tarptautinę sutartis. Tikslas – atnaujinti ir optimizuoti ES veikimo mechanizmą, kuris buvo reglamentuotas 15 ES šalių sukurtomis taisyklėmis. Taigi neveiksmingas ES išsiplėtė iki 28 šalių narių. Lisabono sutartis, pasirašyta 2007 metais gruodžio 13 dieną Švento Jeronimo vienuolyne Lisabonoje, Portugalija, ES valstybių narių vadovų. Buvo planuojama, kad jį įsigalios 2008 metais, tačiau įsigaliojo tik 2009 metais gruodžio 1 dieną. Čekija 2009 metų lapkričio pradžioje tapo paskutinėje šalimi baigusią ratifikavimo procesą. Lisabonos sutartyje nurodyta galimybė valstybių narių piliečiams inicijuoti įstatymų projektus. Tai naujas vektorius ES raidoje. Nes anksčiau piliečiai galėjo tik sužinoti svarstomą klausimą ar įstatymo projektą ir priimtą sprendimą. Vis dėlto ir šios pastangos nėra lengvai įgyvendinamos, nes peticijų turės pasirašyti mažiausiai milijonas ES piliečių. Lisabono sutartyje įvesta ES prezidento pareigybė. Numatyta, kad ES prezidentas neturės įgaliojimų kalbėti politikos klausimais visos ES vardu, atstovaus politiniai linijai, patvirtintai pagal bendrą politiką tarptautinių santykių ir saugumo srityje. Taip pat ves derybas ES vardu, remdamasis parengtomis instrukcijomis. ES teisė. Sprendimus ES lygmeniu priima įvairios sąjungos institucijos. Visų pirma, Europos komisija, Europos parlamentas, Europos sąjungos taryba. Europos komisija siūlo naujus teisės aktus, bet juos priima taryba ir parlamentas. Kitos institucijos taip pat turi atlikti tam tikrus vaidmenis konkrečiuose srityse. Europos sąjungos sprendimų priėmimo taisyklės ir procedūros yra nustatytos sutartyse. Kiekvienas ES teisės aktas yra grindžiamas konkrečiu sutarties straipsniu, vadinamu teisės akto teisiniu pagrindu. Yra trys pagrindinės naujų ES teisės aktų priėmimo procedūros – konsultavimasis, pritarimas, bendras sprendimas. Iš esmės, jų skirtumai priklauso nuo to, kokia yra parlamento sąveika su taryba. Jei taikoma konsultavimosi procedūra, parlamentas tik pateikia savo nuomonę, o jei taikoma bendro sprendimo procedūra, parlamentas teisės aktų leidimo gale naudojasi kartu su taryba. Europos komisija, siūlydama naują teisės aktą, turi pasirinkti, kuri procedūra bus taikoma. Pasirinkimas priklauso nuo pasiūlymo teisinio pagrindo, kitai žodžiai sakant, nuo to, kurio sutarties straipsnių jis grindžiamas. Konsultavimasis. Taikydama konsultavimosi procedūrą, komisija savo pasiūlymą siunčia ir tarybai, ir parlamentui,
bet taryba turi oficialiai konsultuotis su parlamentu ir kitomis institucijomis, tokiomis kaip Europos ekonomikos ir socialinių reikalų komitetas bei regionų komitetas, kurių nuomonės yra sudedamoji ES sprendimų priėmimo dalis. Kai kuriais atvejais konsultavimasis yra privalomas, nes jo reikia atsižvelgiant į teisinį pagrindą ir pasiūlymas negali būti priimtas, jei parlamentas nepateikia nuomonės. Kitais atvejais konsultavimasis nėra būtinas ir komisija tik pasiūlo tarybai konsultuoti su parlamentu. Visais atvejais parlamentas gali patvirtinti komisijos pasiūlymą, jį atmesti arba prašyti jį pataisyti. Jei parlamentas prašo pasiūlymą pataisyti, komisija apsvarsto visus jo pasiūlytus pakeitimus, sutikusi su kai kuriais, nors iš tų pasiūlymų pakeitimų, jį siunčia tarybai pataisytą pasiūlymą. Taryba išnagrinėja pataisytą pasiūlymą ir arba jį priima tokį, koks yra, arba dar keičia. Šioje procedūroje, kaip ir visose kitose, jeigu taryba keičia komisijos pasiūlymą, šį sprendimą jį turi priimti vienbalsiai. Sritys, kuriuose taikoma konsultavimosi procedūra. Policijos ir teismų bendradarbiavimas baudžiamosiose bylose, sutarčių keitimas, diskriminavimas dėl lyties, rasės ar etninės kilmės, religijos ar politinių įsitikinimų, negalios, amžiaus ar seksualinės orientacijos, ES pilietybė, žemės ūkis, vizos, prieglobščio teikimas, imigracija ir kitos su laisvų asmenų judėjimu susijusios politikos sritys, transportas, konkurencijos taisyklės, mokesčiai, ekonomikos politika, sustiprintas bendradarbiavimas, tai yra susitarimas, pagal kurį valstybių narių grupė gali tam tikroje srityje imtis bendros veiklos, net jeigu kitos kol kas nenori prie jų prisidėti. Kai kuriuose srityse, pavyzdžiui, mokesčių, tarybos sprendimai turi būti priimami vienbalsiai. Pritarimas. Laikydamasi pritarimo procedūros, taryba prieš priimdama tam tikrus labai svarbius sprendimus turi gauti Europos parlamento pritarimą. Procedūra yra tokia pat kaip ir konsultavimuose atveju, išskyrus tai, kad parlamentas negali daryti pataisų. Tam tikram pasiūlymui jis arba pritaria, arba nepritaria. Pritariama balsavusių parlamento narių absoliučia balsų dauguma. Sritys, kuriuose taikoma pritarimo procedūra. Konkretūs Europos Centrinio banko uždaviniai, Europos Centrinių bankų sistemos ar Europos Centrinio banko statutų keitimas, struktūriniai ir sanglaudos fondai, vienoda Europos parlamento rinkimų tvarka, tam tikri tarptautiniai susitarimai, naujų valstybių narių stojimas. Įprasta teisėkūros procedūra. Laikydamiesi įprastos teisėkūros procedūros, parlamentas ir taryba kartu naudojasi teisės aktų leidimo gale. Komisija savo pasiūlymą siunčia abiem institucijoms. Jos jį du kartus paėliui svarsto ir nagrinėja. Jei negali susitarti dėl pasiūlymo, šis perduodamas taikinimo komitetui, kurį sudaro po lygiai tarybos ir parlamento atstovų. Komiteto posėdžiuose lankosi ir diskusijose dalyvauja
komisijos atstovai. Komitetui parengus susitarimą, sutartas tekstas siunčiamas parlamentui ir tarybai svarstyti trečią kartą, kad jie pagaliau galėtų jį priimti kaip teisės aktą. Sritys, kuriuose taikoma bendro sprendimo procedūra. Nediskriminavimas dėl pilietybės, teisė persikelti ir gyventi, laisvas darbuotojų judėjimas, darbuotojų migrantų socialinė apsauga, įsisteigimo laisvė, transportas, vidaus rinka, užimtumas, muitinių bendradarbiavimas, kova su socialinė atskritimi, vienodos galimybės ir vienodas vertinimas, sprendimų dėl Europos socialinio fondo įgyvendinimas, švietimas, profesinis mokymas, kultūra, sveikata, vartotojų apsauga, transeuropiniai tinklai, sprendimų dėl Europos regioninės plėtros fondo įgyvendinimas, mokslo tyrimai, aplinka, skaidrumas, skaičiavimo prevencija ir kova su juo, statistika. Europos parlamentas. Europos parlamento nariai salėje sėdi susiskristę ne pagal valstybės, o pagal Europos politinės grupės, frakcijas, kurios telkia visas pagrindinės ES valstybės narėse veikiančias politinės partijas. Europos parlamentas dirba Prancūzijoje, Belgijoje ir Liuksemburge. Plenarinės sesijos, kuriuose dalyvauja visi Europos parlamento nariai, kas mėnesį vyksta Strasbūre, Prancūzija, kur yra parlamento pagrindinė būstinė. Parlamento komitetai posėdžiauja ir papildomos plenarinės sesijos rengiamos Briuselyje, Belgija, o Liuksemburgė yra jo administracinės įstaigos generalinis sekretoriatas. Parlamentas vykdo tris svarbiausias funkcijas. Pirma, jis kartu su taryba naudojasi teisės aktų leidimo gale. Tai, kad jis yra tiesiog renkamas, padeda užtikrinti ES teisės demokratinį teisėtumą. Antra, jis vykdo visų ES institucijų, svarbiausia komisijos, demokratinę kontrolę. Jis turi įgaliojimus pritarti arba nepritarti komisijos narių kandidatūroms ir gali pareikšti nepasitikėjimą visą komisiją. Kartu su taryba jam priklauso įgaliojimai tvirtinti ES biudžetą, todėl jis turi įtakos ES išlaidoms. Baigdamas procedūrą, jis patvirtina arba atmeta visą biudžetą. Teisės aktų leidimo gale, priimant ES teisės aktus, dažniausiai taikoma įprasta procedūra. Šiais atvejais Europos parlamentas ir taryba lygiosiomis dalyvauja teisės aktų leidimo procese, o priimti teisės aktai yra bendri tarybos ir parlamento teisės aktai. Tokia procedūra taikoma priimant daugelį įvairias rytis reglamentuojančių teisės aktų. Dėl daugelio kitų pasiūlymų su parlamentu turi būti konsultuojamasi, o tam tikriems svarbiems politiniams ar instituciniams sprendimams priimti reikia jo pritarimo. Nagrinėdamas komisijos metinę darbo programą, svarstydamas, kokius naujus teisės aktus reikėtų priimti ir prašydamas komisijos teikti pasiūlymus, parlamentas taip pat paskatina rengti naujus teisės aktus. Demokratinė kontrolė. Parlamentas vykdo kitų ES institucijų demokratinę kontrolę. Tai jis daro
keliais būdais. Pirma, kai turi būti skiriami nauja komisija, parlamentas apklausė visus numatytus naujus komisijos narius ir jos pirmininką. Jie negali būti paskirti, jei nepatvirtina parlamentas. Antra, komisija yra politiškai atskaitinga parlamentui, kuris gali jai pareikšti nepasitikėjimą, ir tuomet visa komisija privalo atsistatydinti. Apskritai kalbant, parlamentas komisiją kontroliuoja reguliariai, svarstydamas jos atsiųstas ataskaitas. Be to, Europos parlamento nariai nuolat raštu ir žodžiu teikia komisijai užklausas. Komisijos nariai, lankydamiesi parlamento plenarinėse sesijose ir parlamentinių komitetų posėdžiuose, palaiko šių dviejų institucijų nuolatinį dialogą. Parlamentas stebi ir tarybos darbą. Europos parlamento nariai reguliariai raštu ir žodžiu teikia tarybai užklausas, o tarybos pirmininkas lankosi plenarinėse sesijose ir dalyvauja svarbiuose debatuose. Demokratinę kontrolę parlamentas taip pat vykdo, nagrinėdamas piliečių peticijas ir steigdamas laikinuosius tyrimo komitetus. Galiausiai parlamentas teikia medžiagą kiekvienam vadinamajam Europos Sąjungos viršūnių susitikimui. Kiekvieno tokio susitikimo pradžioje parlamento pirmininko yra paprašoma išdėstyti parlamento požiūrį į aktualius ar susirūpinimą keliančius reikalus bei pasisakyti Europos Sąjungos vadovų tarybos darbotvarkės klausimais. Trečia. Įtaka Europos Sąjungos biudžetui. Europos Sąjungos metinį biudžetą tvirtina ir parlamentas, ir Europos Sąjungos taryba. Parlamentas du kartus paeiliui svarsto jį ir diskutuoja dėl jo rengiamuose debatuose. Biudžetas nepatvirtinamas tol, kol po juo nepasirašo parlamento pirmininkas. Parlamento biudžeto kontrolės komitetas stebi, kaip tvarkomos biudžeto lėšos ir parlamentas kasmet sprendžia ar patvirtinti praėjusių finansinių metų biudžeto vykdymą, už kurį yra atsakinga komisija. Šis patvirtinimo procesas dar vadinamas atleidimu nuo atsakomybės. Yra du pagrindiniai parlamento darbo etapai. Rengimasis plenarinei sesijai. Jis vyksta nariams įsiskirsčius į įvairius parlamento komitetus, kurie specializuojasi konkrečiose ES veiklos srityse. Debatams numatomais klausimais diskutuoja ir politinės grupės. Pati plenarinė sesija. Plenarinės sesijos, į kurias renkasi visi nariai, paprastai vyksta Strasbūre vieną savaitę per mėnesį ir kartais Briuselyje dvi dienas. Per šias sesijas parlamentas prieš priimdamas sprendimą dėl viso teksto nagrinėja pasiūlytus teisės aktus ir balsuoja dėl jų pataisų. Parlamentas į darbotvarkę dar gali įtraukti tarybos ar komisijos atsiųstus pranešimus arba klausimus susijusius su tuo, kas vyksta Europos Sąjungos ar kitose šalyse. Europos Sąjungos taryba. Taryba yra svarbiausia Europos Sąjungos sprendimų priėmimo institucija. Kaip ir Europos parlamentas, taryba buvo įsteigta pagal steigimo sutartis praėjusio amžiaus 6-ame dešimtmetyje. Ji atstovauja valstybėms narėms, o jos posėdžiuose dalyvauja po vieną kiekvienos Europos Sąjungos valstybės narės vyriausybės ministrą. Kurie ministrai į kokius posėdžius vyksta, tai priklauso nuo klausimų įrašytų į jų darbotvarkę. Jei, pavyzdžiui, taryba turi svarstyti aplinkos klausimus, posėdėje dalyvauja kiekvienos Europos Sąjungos valstybės narės aplinkos ministrai, kurie vadinama aplinkos taryba. Europos Sąjungos santykiai su visu kitu pasauliu yra aptariami
bendrųjų reikalų ir išorės santykių taryboje. Bet ši taryba yra atsakinga ir už bendruosius politikos klausimus, dėl to jos posėdžiuose dalyvauja tas ministras ar valstybės sekretorius, kuriuo parenka kiekvieną vyriausybę. Iš viso yra 9 tarybos. Bendrųjų reikalų ir išorės santykių, ekonomikos ir finansų, teisingumo ir vidaus reikalų, darbo, socialinės politikos, sveikatos ir vartotojų reikalų, konkurencijos, transporto, telekomunikacijų ir energetikos, žemės ūkio ir žuvininkystės, aplinkos, švietimo, jaunimo ir kultūros. Nepaisant to, taryba išlieka viena institucija. Kiekvienas tarybos darbe dalyvaujantis ministras turi įgaliojimus savo vyriausybės vardu prisiimti įsipareigojimus. Kitais žodžiais sakant, ministras pasirašo visos vyriausybės vardu. Be to, kiekvienas ministras taryboje yra atskaitingas savo valstybės parlamentui ir piliečiams, kuriems tas parlamentas atstovauja. Tai užtikrina tarybos sprendimų demokratinį teisėtumą. Taryba turi 6 svarbiausius įgaliojimus. Pirma, priimti ES teisės aktus. Daugelyje sričių jį juos priima kartu su Europos parlamentu. Antra, koordinuoti valstybių narių bendras ekonomikos politikos kryptis. Trečia, sudaryti ES tarptautinius susitarimus su viena ar daugiau valstybių arba tarptautinių organizacijų. Ketvirta, kartu su Europos parlamentu tvirtinti ES biudžetą. Penkta, pagal ES vadovų tarybos nustatytas gairės plėtoti ES bendrą užsienio ir saugumo politiką. Šešta, koordinuoti valstybių narių teismų ir policijos pajėgų bendradarbiavimą baudžiamosiose bylose. Daugelis iš šių įgaliojimų yra susiję su bendrijos rytimi, tai yra su tomis veiklos rytimis, kuriuose valstybės narės yra nusprendusios sutelkti savo suverenitetą ir sprendimų prieimimo galės perduoti ES institucijoms. Šis rytis tai ES pirmasis ramstis. Tačiau paskutiniai 2 įgaliojimai yra daugiausia susiję su sritimis, kuriuose valstybės narės nėra perdavusios savo įgaliojimų, o tiesiog veikia kartu. Tai vadinamasis tarpvyriausybinis bendradarbiavimas, apimantis 2. ir 3. ramsčius. Teisės aktų leidimas. Dauguma ES teisės aktų taryba priima kartu su Europos parlamentu. Paprastai taryba teisės aktus priima tik remdamasi komisijos pasiūlymu, o komisija paprastai yra atsakinga už tai, kad būtų užtikrintas tinkamas priimtų teisės aktų taikymas. Valstybių narių ekonomikos politikos koordinavimas. ES valstybės narės yra nusprendusios, jog jos nori, kad visa apimanti ekonomikos politika būtų grindžiama glaudžiu jų nacionalinės ekonomikos politikos koordinavimu. Šį koordinavimo darbą atlieka ekonomikos ir finansų ministrai, kurie kolektyviai sudaro ekonomikos ir finansų tarybą. Tarptautinių susitarimų sudarimas. Kiekvienais metais taryba sudaro daugelį ES susitarimų su sąjungai nepriklausančiomis valstybėmis, taip pat su tarptautinėmis organizacijomis. Šie susitarimai gali apimti plačias rytis, tokias kaip prekyba, bendradarbiavimas ir vystymos rėmimas, arba jie gali būti susiję su labai konkrečiomis rytimis, tokiomis kaip tekstilė, žuvininkystė, mokslas ir technologijos, transportas ir panašiai. Be to, taryba gali sudaryti ES valstybių narių konvencijas,
tokiose srityse kaip mokesčiai, įmonių teisė ar konsultacinė apsauga. Konvencijos taip pat gali būti susijusios su bendradarbiavimu, teisingumo ir vidaus reikalų srityse. ES biudžeto tvirtinimas. ES metinį biudžetą taryba tvirtina kartu su Europos parlamentu. Jei šios dvi institucijos nesutrė, taisyklės leidžia tarybai priimti galutinį sprendimą dėl vadinamųjų privalomųjų išlaidų. Tai daugiausia išlaidos žemės ūkiui ir išlaidos atsirandančios dėl tarptautinių susitarimų su ES nepriklausančiomis valstybėmis. O parlamentas lemiamą žodį turi tarti dėl neprivalomųjų išlaidų ir dėl viso biudžeto galutinio patvirtinimo. Bendra užsienio ir saugumo politika. Valstybės narės siekia nustatyti bendrą užsienio ir saugumo politiką. Bet užsienio politika, saugumas ir gynyba yra reikalai, kuriuos kiekviena ES valstybė narė tvarko savarankiškai. Jos šiuose srityse nėra sutelkusios savo nacionalinio suvereniteto, dėl to parlamento ir komisijos vaidmuo čia ribotas. Tačiau ES valstybės narės gali daugiau pasiekti šiuose srityse veikdamos iš vien. Ir taryba yra pagrindinis forumas, kuriame vyksta vadinamasis tarpvyriausybinis bendradarbiavimas. Kad ES galėtų veiksmingai reaguoti kilus tarptautiniams krizėms, ES vadovų taryba nusprendė, kad ES sukurs 60 tūkstančių karių greitojo reagavimo pajėgas, kurias būtų galima per 60 dienų dislokuoti bet kuriame regione ir ten bent metus išlaikyti. Tai nebus Europos kariuomenė. Karinis personalas išliks savo nacionalinėse karinėse pajėgose, bus pavaldus valstybių narių kariniai vadovybei ir atliks tik humanitarinės pagalbos teikimo, gelbėjimo, taikos palaikymo ir kitas krizių valdymo užduotis. Kad kilus krizei būtų galima ją politiniu atžvilgiu kontroliuoti ir turėti veiklos strategiją, ES vadovų taryba nusprendė sukurti ES tarybai pavaldžias nuolatinės politinės ir karinės struktūras. Šios naujausios struktūros yra politinis ir saugumo komitetas, ES karinis komitetas, ES karinis štabas, sudarytas iš valstybių narių bei tarybos sekretoriato komandiruotų karo ekspertų. Teisingumas ir vidaus reikalai. Narkotikai, terorizmas, tarptautinis sukčiavimas, prekyba žmonėmis ir seksualinis vaikų išnaudojimas – visos šios problemos Europos piliečiams kelia didelį nerimą. Tai yra valstybių sienas peržengianti nusikalstama veikla ir tik valstybių sienas peržengiantis bendradarbiavimas gali padėti veiksmingai spręsti minėtas problemas. Jei Europa yra pasiryžusi veikti ir visiems savo piliečiams visoje ES sudaryti vienodas galimybės naudotis pilietiniu teisingumu, visų ES valstybių narių teismai, muitinių pareigūnai ir imigracijos tarnybos turi dirbti iš vien. Jie turi užtikrinti, pavyzdžiui, kad teismo sprendimas dėl ištuokos ar vaiko globos priimtas vienoje ES valstybėje būtų pripažintas visose kitose ES valstybėse. ES išorės sienos būtų gerai policijos saugomos. Muitinės pareigūnai ir policija keistųsi informaciją apie įtariamus prekiautojus narkotikais arba apie asmenis, besivrečiančius neteisėtų žmonių vežimu. Prieglobščio prašytojai visoje ES būtų vertinami vienodai ir su jais būtų elgiamasi vienodai, taip užkretant kelią ieškojimui, kur naudingiau gauti prieglobstį. Šiuos ir panašius klausimus, priskiriamus teisingumo ir vidaus reikalų sritims, svarsto teisingumo ir vidaus reikalų ministrai, kurie visi kartu sudaro teisingumo ir vidaus reikalų tarybą.
nuolatinių atstovų komitetas, COREPER. Kiekviena ES valstybė narė Briuselyje turi nuolatinę atstovybę, kuri jai atstovauja ir jos nacionalinius interesus gina ES lygmeniu. Kiekvienos atstovybės vadovas iš tikrųjų yra savosios šalies ambasadorius sąjungoje. Šie ambasadoriai kas savaitę renkasi kaip nuolatinių atstovų komitetas. Šio komiteto paskirtis – parengti tarybos darbą, išskyrus žemės ūkio reikalus, kuriais rūpinasi specialus žemės ūkio komitetas. Jam padeda daugelis iš valstybių narių administracijos pareigūnų sudarytų darbo grupių. Pirmininkavimas tarybai. Tarybai pagal rotacijos principą kas 6 mėnesiai pirmininkauja vis kita valstybė narė. Kitai žodžiai sakant, kiekviena ES valstybė iš eilės perima atsakomybę už tarybos darbotvarkę ir 6 mėnesius pirmininkauja jos posėdžiams, skatindama teisės aktų leidimą bei politinius sprendimus ir tarpininkaudama valstybių narių kompromisiniams susitarimams. Generalinis sekretoriatas. Pirmininkaujančiai valstybei padeda generalinis sekretoriatas, kuris rengia ir visais lygmenimis užtikrina sklandų tarybos darbą. Europos komisija. Komisija yra politinių atžvilgių nepriklausoma institucija, atstovaujanti visos ES interesams ir juos palaikanti. Tai yra ES institucijų sistemos varomoji jėga. Jis siūlo teisės aktus, politikos kryptis ir veiksmų programas ir atsakinga už parlamento ir tarybos sprendimų įgyvendinimą. Kaip ir parlamentas bei taryba, Europos komisija įsteigta praėjusio amžiaus 6-ame dešimtmetyje pagal Europos bendrijų steigimo sutartis. Pats terminas komisija yra vartojamas 2 reikšmėmis. Pirma, komisijos nariai, tai yra šiai institucijai vadovauti ir jos sprendimams priimti valstybių narių bei parlamento paskirta 20 vyrų ir moterų grupė. Antra, komisija yra pati institucija ir jos darbuotojai. Neoficialiai komisijos nariai yra vadinami komisarais. Visi jie yra ėję aukštas politinės pareigas savo kilmės valstybėse, o daugelis yra buvę ministrais, bet kaip komisijos nariai, jie įsipareigoja veikti paisydami visos sąjungos interesų ir nepriklauso valstybių narių vyriausybių nurodymų. Nauja komisija patvirtinama kas 5 metai per 6 mėnesius nuo Europos parlamento rinkimų. Tvarka yra tokia. Valstybių narių vyriausybės kartu susitarė, kas galėtų būti skiriamas naujojų komisijos pirmininku. Numatytasis komisijos pirmininkas, tardamasis su valstybių narių vyriausybėmis, pasirinkė kitus 19 komisijos narių. Naujasis parlamentas apklausė visus 20 narių ir pateikė savo nuomonę apie visą kolegiją. Ją patvirtinus, naujoji komisija gali oficialiai pradėti darbą nuo kitų metų sausio. Komisija politiniu atžvilgiu tebėra atskaitinga parlamentui, kuris pareiškė jai nepasitikėjimą, turi galę ją atstatydinti. Komisijos nariai dalyvauja visose parlamento sesijose, kurie turi aiškinti ir pagrįsti savo politikos kryptis. Jie taip pat reguliariai atsako į parlamento narių raštu ir žodžiu teikiamas užklausas. Kasdienį komisijos darbą dirba jos administracijos pareigūnai, specialistai, vertėjai. Raštu bei žodžiu ir sekretoriai. Tokių čia dirbančių ES tarnautojų yra apytikriai 24 tūkstančiai. Galbūt pasirodys daugoka, bet iš tikrųjų tai yra mažiau negu tarnautojų, kuriuos samdo daugelis vidutinio dydžio Europos miestų tarybų. Komisijos pagrindinė buveinė yra Briuselis, Belgija, bet ji turi įstaigų ir Liuksemburge,
atstovybės visose ES valstybėse narėse ir delegacijas daugelio pasaulio valstybių sostinėse. Europos komisija vykdo keturias svarbiausias funkcijas. Pirma, siūlo teisės aktus parlamentui ir tarybai priimti. Antra, administruoja ir vykdo ES politiką ir biudžetą. Trečia, įgyvendina ES teisę. Ketvirta, atstovauja ES tarptautinėje arenoje, pavyzdžiui, vesdama derybas dėl ES susitarimų su kitomis valstybėmis. Komisija tik tuomet siūlo imtis veiksmų ES lygmeniu, kai mano, kad problemos negalima veiksmingiau išspręsti valstybių narių, regionų ar vietos lygmeniu. Šis principas tvarkyti reikalus kuo žemiausių lygmeniu yra vadinamas subsidiarumo principu. Antra, ES politikos ir biudžeto vykdymas. Kaip ES vykdomosios valdžios institucijos, komisija yra atsakinga už ES biudžeto, parlamento ir tarybos patvirtintų politikos kreipčių bei programų tvarkymą ir vykdymą. Didžioji darbo ir išlaidų dalis iš tikrųjų tenka valstybių narių ir vietos valdžios institucijoms, bet komisija yra atsakinga už to darbo bei išlaidų priežiūrą. Viena iš komisijos aktyviai prižiūrimų politikos sričių yra konkurencijos politika. Komisija stebi kartelių sudarimą, įmonių susijungimą ir užtikrina, jog ES valstybės savo pramonės įmonėms pagalbos neteiktų taip, kad būtų pažeidžiama konkurencija. Trečias – ES teisės įgyvendinimas. Komisija veikia kaip sutarčių sergėtoja. Tai reiškia, kad komisija kartu su teisingumo teismu yra atsakinga už tinkamo ES teisės taikymo visose valstybės narėse užtikrinimą. Nustačiusi, kad kuri nors ES valstybė narė netaiko kurio nors ES teisės akto ir dėl to nesilaiko teisinių įsipareigojimų, komisija imasi priemonių tai padėčiai ištaisyti. Pirmiausia, ji pradeda teisinį procesą, vadinamą pažeidimo procedūra. Laikantis šios procedūros, vyriausybei yra siunčiamas oficialus raštas, kuriame komisija išdėsto, kodėl ji mano, kad ši valstybė narė pažeidė ES teisę ir nustato, per kiek laiko ji turi atsiųsti komisijai išsamų atsakymą. Jei ši procedūra nepadeda ištaisyti padėties, komisija perduoda reikalą svarstyti teisingumo teismui, kuris turi įgaliojimus skirti baudas, teismo sprendimai valstybėms narėms ir ES institucijoms yra privalomi. Ketvirta, atstovavimas ES tarptautinėje arenoje. Europos komisija vaidina svarbų vaidmenį, kai ES interesų atstovė tarptautinėje arenoje. ES teisės aktai. ES sutartyse nustatytų tikslų siekiama kelių rūšių teisės aktais. Vieni yra teisiškai privalomi, kiti ne. Vieni iš jų taikomi visoms ES valstybėms narėms, kiti tik kelioms. Reglamentai. Reglamentas yra privalomas teisės aktas. Jį visą privaloma taikyti visoje Europos Sąjungoje. Pavyzdžiui, kai Europos Sąjunga norėjo apsaugoti tam tikrų vietovių žemės ūkio produktų pavadinimus, tokių kaip Parmos kumpis, taryba priėmė reglamentą. Direktyvos. Direktyva – tai teisės aktas, kuriuo nustatomas tikslas, kurį visos ES šalys privalo pasiekti. Tačiau kiekviena šalis gali nuspręsti, kaip tai padaryti. Kaip pavyzdį galima pateikti darbo laiko direktyvą, kurio nustatyta, kad per ilgai dirbti viršvalandžius neteisėta. Direktyva nustatytas minimalus poilsio laikotarpis ir maksimalus darbo valandų skaičius,
bet teisės aktus šiems tikslams pasiekti kiekviena šalis rengia atskirai. Sprendimai. Sprendimas yra privalomas teisės aktas tiems, kuriems jis skirtas. Pavyzdžiui, Europos Sąjungos šaliai ar įmoniai ir taikytinas tiesiogiai. Kai komisija paskelbė sprendimą, kuriuo skiria baudą programinės įrangos milžiniai Microsoft už piknaudžiavimą dominuojančią padėtimi rinkoje, jis buvo taikomas tik Microsoft. Rekomendacijos. Rekomendacijos nėra privalomos. Pavyzdžiui, komisijos paskelbta rekomendacija, kad finansų sekretoriaus darbuotojų darbo užmokesčio struktūra neturėtų skatinti imtis per didelės rizikos, neturėjo jokių teisinių pasiekmių. Rekomendacija suteikia galimybę institucijai pranešti savo nuomonę ir pasiūlyti veiksmų kryptį, teisiškai neįpareigojant tų, kuriems rekomendacija skirta. Nuomonės. Nuomonė – tai priemonė institucijoms, kokiu nors klausimu pasisakyti teisiškai neįpareigojant tų, kuriems ta nuomonė skirta. Nuomonės nėra privalomos. Jas gali skelbti pagrindinės ES institucijos – komisija, taryba, parlamentas, regionų bei Europos ekonomikos ir socialinių reikalų komitetai. Rengiant teisės aktus, komitetai teikia nuomonės atitinkamai regionų ar ekonominių ir socialinių požiūriais. Pavyzdžiui, regionų komitetas paskelbė nuomonę, kaip regionai prisideda siekiant ES energetikos tikslų.